Sveiki, šiandien jums būsiu aš, Tomas. Sveiki, būsiu ir aš, Karolis. Ir apžvelgsim Cthulhu Tube moduką kitu kampu. Cthulhu Tube modą gaunam štai tokioj prabangioj tualetinio popieriaus rulonėlio imitacijos dėžutį. Viduj turim popieriukų. Gražiame maišelėje, tokiame va, turim ir patį Cthulhu moduką. Juoda arba sidabrinį. Kaip matom, viršui modukas turi 50 kontaktą. Čia yra mūsų mygtukas. Šita vieta sukasi priveržia bateriją. Čia matom serinį numerį. Labai keistas naujas Cthulhu logotipas. Tokiu labai nutiepusiu kalmariuku. Ir ties kiekvienu šitu sujungimu modukas mūsų įsardo. Nusisuka mūsų viršutinė dalis su MOSFET'u. Ir tada jis dar pasidalina į porą tūbų ir apačią. Čia matom indikacijas, kaip reikia dėti bateriją, pliusas į apačią. Ir šita vieta sukasi, taip priverždama mūsų bateriją. Ir čia matom dar ties kiekvieną tūbos sujungimu ties kiekvieno dar turim tokią vat apsaugėlę įdėtą papildomai, jeigu kažkas būtų negerai su baterijos izoliacija. Ir mūsų MOSFET'as taip pat išsiima. Čia turim vieną varžtelį, jis atsisuka ir mūsų MOSFET'as tiesiog iškrenta į čia mygtukas. Ir tą MOSFET'uką galima jam sugedus ar kažką pasikeisti. Labai tvirtai neverškit, MOSFET'ukas niekur nejuda ir modukas susirenka labai paprastai. Taigi tą tūbą su sriegiais iš abiejų pusių sukam į tą dalį, kuri turi MOSFET'ą, iki galo susisuka. Šitą vietą, sakyčiau, reiktų taip biškį gal tvirčiau užsiveržti. Ir tada pasirinktinai imam, tarkim, šitą bateriją, įsidedam ir susisukam apačią. Čia štai tik reikėtų atsilaisvinti šitą vietą, pilnai užsukt patį korpusą ir tada priveržt šitą vietą. Labai stipriai neverškit, taip kad tokį minimalų spaudimą pajustumėt. Ir viskas, mūsų modukas veikia 18350 baterijos režimu. Galim susukti ant jo kažkokį tai moduką, tą kaitikliuką ir turim va tokio va štai dydžio pilnai veikiantį setuką. Arba lygiai taip pat galim naudoti 18650 bateriją. Sukam papildomą tubą. Lygiai taip pat pirmos veržiam tą vietą. Prisukam šitą. Ir turim tada pilnai veikiantį modą, kuris yra šiek tiek mažesnis už vieną mažesnių mechaninių modų. Kaitiklis, kaip matot, šitas pas mane kaifūnas yra 22. Ir čia turim tokią lupytę ir labai gražiai va jums parodysiu, kaip su 24 mm kaitikliais irgi sueina šita vieta. Ir gaunasi jisai visas tada toks vientisas, tiesiog daug tų sujungimų. Ir dar palyginimui galim paimti Danį. Extreme 3 18650 versijų, matot, ant kiek jis yra didesnė. Na ką, surinkom, pagaruosim ir tada, manau, aptarsim moduko privalumus, trūkumus ir vietas, kurias verta paminėti. Visiškai teisingai. Aš čia gal ne pirmą kartą. Drįsčiau pataisyti. Čia esi pirmą kartą. Tu čia esi pirmą kartą. Abudu esam čia ne pirmą kartą, bet čia filmuojame pirmą kartą, taigi kaip pastebėjot, esam naujoj vietoj. Jo, na, prie šito grįšim gal video pabaigą. Pagaravote, ponas? Kągi, manau, tada pradėkim nuo moduko trūkumų. Tai visada, pradedam nuo trūkumų. Tai pirmasis trūkumas man yra jo baterijos įveržimo, užrakinimo, atrakinimo mygtukas. Jo kraštai, šitie,
yra labai aštrus. Nu, tikrai stipriau suspaudus, atrodo, kad gali įsipjauti pirštus. Labai nemalonu. Nu, gal ne tai baisiai, bet paimti tikrai nėra labai patogu. Ir nelabai malonu, nes va, net stipriau suėmus lieka net įspaudukai tokie. Jo. Norėtųsi, aišku, kad jisai turėtų gal tada tiesiog kelių paspaudimų būtent išjungimo funkciją, kaip ir dauguma sakykime. Tada nereiktų dažnai šito mygtuko, ne mygtuko užrakto naudoti. Jo, iš vis nereikėtų jo tada naudoti. Bet iš kitos pusės, toks atjungimas, kada mes nutraukiam elektros srovės grandinę, yra pats saugiausias, koks tai gali būti. Nes tai, mes, ir tiesiog, minusas, ir pliusas. Jo, nes mes nu, praktiškai tas pats, kas išimtumėm bateriją. Tai žymiai saugiau negu penki paspaudimai. Taip, čia dar vienas iš minusų, kad galėjo kažkaip sugalvoti, nežinau, padarytą užraktą arba įveržimą, kad nu taip nesikalotautų viskas. Kaip aišku, vėl šita vieta taip, jau kai mes jį atveržiam, mes jį atveržiam tam, kad mums kišenėje arba krepšy kažkur nenusispaustų netyčia tas mygtukas. Tai kai jau mes jį atveržę kažkur įsidedam, tai kad ten pas mus kažkas tašiai ten su taip krūva centų bašiai. Tašiai ne, žinok, bet vidiniai kišeniai. Nemalonu. Aine ir trlinti, ting. Nu, tada vieta prie ir minusas, ir nebaisus minusas. Jo, nes nu, aš dabar tiesiog pradėjau jo neužrakinęs nešiotis, nes mygtukas netaip jau lengvai gali pasispaust, atsargiai vidiniai kišenį, bet to nerekomenduoju daryti. Paskui viduj, kur yra tos apsaugėlės ties kraštukais, sriegių, nu, ta izoliacija tokia baltai uždėta. Jeigu jau yra izoliuota baterija, sakykime, tai galėtų būti visas korpusas, tada dengtas būtų realiai labai dar saugiau. Įdomiai nusprendė padaryti. Daugiau darbo gaunasi kiekvieną tą sujungimą atskirai uždengti. Galėtų padaryti per visą tą tubelę ir būtų rami galva. Jo, nu aš tada kažkaip matyčiau daugiau prasmės šitam reikale, negu kad dabar, jog ten tik keletą vietų yra izoliuota. Tai kaip ir gerai, kad yra viduje šiokia tokia izoliacija, jeigu netyčia nepastebėtumėt kokio nors baterijos, sakykim, ten įdrėskimo ar kažko, bet iš kitos pusės, kaip ir nelabai ten, jeigu kitoje vietoje kažkas bus, nelabai baisiai ir padės. Tai ir dar iš tų trūkumų? Man trūkumas netrūkumas, ta užkarpėlė. Tai kaip ir aš dažniausiai naudoju 24 kaitiklius, tai man nu, dabar jau pripratau, tai kaip ir nemaišo, bet pradžiui šiek tiek tas tarpelis maišė. Tai man kaip naudotojui būtų geriau, jei būtų čia tiesu. Bet pripratau ir visumoj dabar atrodo labai neblogai. Aš tai šitą kaip tik prie privalumų labiau skirčiau, kadangi ta užkarpėlė leidžia mums ir 22 mm kaitiklius naudoti. Na, be išties, jokio. 22 atrodo tikrai puikiai. Jo, ir 24, matėte, aš ant durą buvau užsukęs Karolio ant sidabrinio savo, 24 silveris ant silverio, ta užkarpėlė labai gražiai įsipaišo į visą tą. Įsipaišo tarp šitų sriegių, kadangi visi sriegiai yra irgi su tokiom užkarpėlėm, tai ir ta ta įstriža iškarpėlė irgi labai susižiūrė. Jo, skaniai gaunasi, kažkaip jo, tikrai akių nedrasko man. Ir aš minusų daugiau neturiu, tai galim pereiti į... Aš dar dėl mygtuko, jisai galėtų būti šičiuką žemiau, asmeniškai manęs dabar taip labai ant kampo tos užkarpėlės, ir galėtų kažkokia būti, nežinau, švieselė, lempukė, kuri parodytų, kiek mūsų yra įkrauta baterija. O man būtų šito... žiauriai gerai. Man tos lemputės, žinok, kaip tik vat... Šitam įrenginį ir nesinori. Noris, kad jis būtų paprastas, bet tos lempytės be jokių šviesyčių toks kaip yra. Iš esmės, čia yra, kaip sakykime, mechaninis modas, kuris turi tą vadinamą kiką. Mosfetą, tą plokštę, kuri tiesiog elektros srovės grandinę leidžia ne tiesiog į korpusą, per save. Taip mes gaunam kažkiek tai apsaugų, ten nuo trumpo jungimo, nuo per didelės iškrovas, ten amperažų ir panašiai. Aišku, tada mūsų 50 kontaktas jau tikrai nebe hibridinis, viskas kaip ir, sakykim, saugiau, gražiau, tik tiek, kad, nu, tai kaip ir jis turi ir mechaninių modų trūkumų dalį, tai kad reikia tada mums tiek puikiai žinot savo OMO dėsnį, stengtis dėti ant tas idealios būklės ir galingesnės baterijas, bet turi, vat, ir tokių privalumų kaip apsaugas. Tai, vat, ta lemputė tokia, turint omeny, kad mes jį kaip mechaninį modą, jeigu skaitom labiau, o ne į tą pusę, tai tada be lemputės viskas okei. Jeigu taip kaip labiau nereguliuojama elektroninį, kas, sakykime, mano akimis jis labiau ir yra nereguliuojamas elektroninis, tai ta lemputė, manau, nepamaišytų. Nu, nepamaišytų. Mažiau, tai Tomas turėjo prie išvados, kad jam patinka lemputės. Viena maža lemputė, kuri informuoja apie baterijos įkrovos lygį. Būtų žiauriai praktiška, nes tu nežinai, kada tau baterija išsės, o jinai vis tiek garinant sėda, jaučiasi, bet nu... Reikia sėda turėti su savim atsarginę bateriją ir nereiks jokių lemputė. Tai pakrovė, arba gali neišėti iš namų, tai tada dar patogiau. Nu, jeigu sėdėt namie su krūva baterijų ir viskas. Gerai, grįžtant prie įrenginio
vietų, apie kurias reiktų pakalbėti, paminėti, tai kaip ir pakalbėjom, paminėjom. Paminėjom, tai reikia, galim apie privalumus pakalbėti. Tai pabaigiam minusais apie mygtuką, tai pradėsiu ir pliusus apie mygtuką, jisai žiauriai fainas, žiauriai malonus, jėga nėra didelė, labai maloniai trakši, labai maloniai liečiasi, nu žodžiu, praktiškai tobulas mygtukas, man labai patinka. Jo, kas liečia mygtuką, tai aš jam apart pozicijos jo, aš priekaištų neturiu. Super, tikrai norėčiau daugiau modų su tokiais mygtukais. Man realiai pozicija, nepasakyčiau, kad maišo, bet taipogi, jeigu būtų jinai per vidurį, būtų šiek tiek gražiau visumoj. Ir gražiau visumoj, ir gal būtų šiek tiek man asmeniškai patogiau, kaip kitą kartą keista, kaip ant to kampo tą pirštą reikia uždėti, kad tą mygtuką spausti, kažkaip taip norėtųsi labiau. Nu, bet čia jau mes vėl nesąmonės apie vieną dalyką pradedam kalbėti. Kitas privalumas, kaip jau ir minėjom, 22-24 mm ant šito moduko atrodys puikiai, 23 lygiai taip pat. Netgi 25 atrodo neblogai, priklausomai koks skaitiklis. Aš, pavyzdžiui, Zeus X'ą buvau užsukęs, jisai nuo pačios irgi tokius turi kaip iškirtimus. Čia nueina taip nuožulniau iškirtimas, ten paplatėja ir atrodo visumoj, nu, negaliu sakyti, kad tobulai, bet juodas ant juodo atrodo tikrai gana puikiai. Tai, sakykim, labai universalus keitiklių atžvilgių. 50-as tas kontaktas, vėl aš kiek bandžiau keitiklių ant jau suks su ilgesniu, su trumpesniu pinu, su visais susijungia, su visais veikia, visi jau susuko gražiai lygiai, jokių nagų, klibėjimų, tarpų, liuksas. Kitas privalumas, vėlgi, sakykim, gal toks trūkumėlis būtų, jo čia toks, netrūkumėlis gal tiem, kas, sakykim, dabar, kaip jau su rinka irgi kylat prie naujienų einat, ar ne, tos 21700 standarto baterijos, kurios nėra ant tiek didesnės už 18, bet yra gerokai talpesnės ir galingesnės. Nu, galėtų modukas naudoti tokią bateriją, bet jisai vietoj to gali čia naudoti. Čia labai subjektyvus minusas. Aš jo neskaitau minusų. Jo, čia toks. Aš labiau mėgstu tas 186M arba 183M baterijas. Paprastas, standartiškas, nedidukės. Bet jisai vat ir su ta gali 18650, kaip ką jis naudoja. Tikrai nedidelis modas. Matėt, už matėt iš arti, nu, už vieną mažiausių modų dar mažesnis. Nu, tai. Jo, o su šita, tai iš vis gaunasi pats įstamas praktiškai. Sukeičiama galinga baterija, nu, ta prasme, super. Su visko keičiama. Su visko keičiama, jo. Turime, pasakiškai mažas atukas gauna su tą mažytę bateriją. Toliau iš tų privalumų vėl tas baterijos, sakykime, atjungimas toks daiktas, kaip ir vis tiek, nors nėra pats patogiausias, egzistuoja. Tai yra didžiulis privalumas, kad mes galime modą. Tikrai ir super saugiai išjungti. Žiauriai saugus. Tai net atveržus, kad ir atsiranda tas garsas, bet nu niekaip. Ar taip versi, ar bandysi paspaust, ar kažkaip įspaudės mygtuką judint, niekaip nesuveiks, nesusilies kontaktas ir viskas. Jo. Toliau, išvaizda apskritai moduko surinkimo visą kokybę, neskaitant to kiek atsilikusio kalmariuko ten apačioj. Jo, čia prie minusų galėjom irgi paminėti. Labai, nu, taip, toks, nu toks. Čia, jisai, kam, bet, aišku, subjektyvus minusas, bet tokio tipo toks gana solidžiai atrodintis įrenginukas, toks gražus, neperkrautas, paprastas ir su to kažkaip tokiu, nu, nežinau. Toks. Galėjo kažkaip skonio dalykas. Truputėlį, jo. Galėjo geriau tiesiog parašyti su kliukliukliukliukliuku ir viskas. Jo, jo, arba tiesiog ten tubar kažką. Arba nieko nerašyti, būtų tobulą. Bet apskritai kalbant, tai tikrai labai solidžiai atrodanti tuba, labai visi sriegiai tokie, sakykime, turint omenyje kainą, šis tai labai nebrangus pagal daiktas. Kainą, tai nemanau, kad esu sukinėjęs geresnius sriegius. Jo, aš kokybei surinkimo, korpuso pagaminimo priekaištų. Dažų neturi. Kokybė irgi juodo, pavyzdžiui, žinok, naudoju jau turbūt antrą savaitę ir nieko, viskas gražu. Aišku, nenešioju su raktais, nemėtau ant žemės, bet tekia turėti renginių, kurie ir kišeniai nusitrina, tai. Jo, Silveriui aš iš vis neturiu priekaištų, kas jie čia, ten, sakykime, padengimą. Tikrai nėra lengvai braižantis, nėra, kad būtų ten pats tas pigiausias. Tu naudoji dar ilgiau ir tavo viskas atrodo praktiškai kaip iš dėžutės išpakuotas. Nematau, vat, iš tokio atstumo nematau nei vieno trūkumėlio, prie ko galėčiau prikipti. Jo. Ir sakykim, pats atspalvis to Silverio man patinka, tikrai su dauguma keitiklių labai gražiai deri. Nėra taip, nes dažnai būna labai, kad naudotas yra kažkoks kitoks lydinys, ypač kitoks metalas. Ypač pigesniuose įrenginiuose būna tas skiriasi atspalviai. Tai čia ne, vis su kiek šviesesnis toks blankus būna. Su visais jisai labai gražiai sueina. Labai gražiai.
Toliau, kas čia dar iš tų privalumų. MOSFET'as, jisai yra keičiamas. Kaip matėt, jį išsimti, įsidėti labai nėra sunku. Vieno varžtelio pagalba. Vienas varžtukas ir viskas. Tų MOSFET'ukų galima atskirai įsigyti. Ir, sakykime, įrenginiui sugedus, tą MOSFET'uką sulaužius, sukadinus, dar kažką. Mes tiesiog pakeičiam detalę, kuri ten kainuoja taip nebrangaus daikto trečdalį. Ir vėl galim toliau naudotis. O metaliniam korpusui jo, tai čia nieko neįmanoma padaryti. Nieko negali atsitikti. Tai realiai, galima sakyti, amžinas daiktas už nedidelius pinigus. Iš pradžių tiesa, tas MOSFET'ukas turėjo tokį trūkumą dėl tos plokštelės viršuje, kur yra. Jinai labai greitai nusilankstydavo ir nulūždavo ir MOSFET'as nebeveikdavo. Bet tūlų šiaip iš tikrųjų labai, labai sveikintinas žingsnis, šitą visą reikalą išgirdo, pakeitė ir dabar visi modukai eina prekybai su tuo atnaujintu MOSFET'u, kur yra ta tvirtesnė plokštė, dar po yra padėtas silikono gabaliukas, kuris tokia šiek tiek spirokliuojančią atramą jam suteikia ir tas MOSFET'ukas, kiek aš sakau, naudoju, kiek įtiklių prabandžiau ir su tokiais ten pinais, kuriuo atrodo tikrai ten keurai tą MOSFET'ą išlys. Viskas tvarkoja. Kol kas, nežinau, bet vėl, net jeigu sulaužit, tas MOSFET'ukas ten centus kainuoja, taip kad, nu, ir ne problema, bet kas tikrai sugebės pasikeisti, kas moka naudoti perrinkimą kaitiklį, tai MOSFET'uką įdėtai... Atnešit, kam į parduotuvę ir jums pakeis per 2 minutės tą MOSFET'ą, čia, ta prasme, labai easy, 2 minutės jau, jeigu jau kažkam taip atsitiks. Taip. Tai nežinau, kas ieškot kažko, sakykim, tokio nereguliuojamo, turėkit omeny tai, kad visa tai, kaip jūsų rinkinys garuos, priklausys nuo jūsų rankų, kojų ir smegenų, kaip jūs pasiruošit kaip matot, tai aš naudoju tiesioginį traukimą, pučiu daugiau garo, Tomas traukia MTL-ą, tai ir viskas su nereguliuojama plokšte. Tai priklauso nuo jūsų spiralės, nuo varžos ir taip toliau, taip toliau, taip toliau. Dienos ir MOSFET'ukas yra, neužmirškit būtinai OMO dėsnį. Parašysim komentaruose ar ten aprašyme, kas taip ir daiktas, kaip pasiskaičiuot, ar jūsų spiralės varža neviršė. Jūsų baterijos nuo MOSFET'ukas bet kokią atveju dar turi apsaugą nuo šito, bet nu, geriau padaryt, kad apsaugai nereiktų suveikti. Tai tikrai bus tada saugiau. Ir šiaip jisai kaitina žiauriai gerai. Labai čia dar ir kaip pliusą galim paminėti, kad tikrai smogia gerai. Veikia be jokio atidėjimo, momentaliai tik paspaudi iš karto kaitina, nu, tikrai puikiai dirba. Sakau, aš kaip už kainą, tai aš neįsivaizduoju, kaip įmanoma taip gerai padaryti. Ta prasme, kainos diapazone? Nėra geresnė. Kažką geriau. Iš modų nėra geriau. Iš tokio tipo modų neįsivaizduoju, ką rekomenduoti. Iš vis šis renginys yra mano akim skirtas tiem, kas nori va kokio nebrangaus tubuko, arba kas nori mecho, bet tiesiog nenori užsiimti bijo tų mechų. Arba tai, kam vat, patinka mygtukas šone. Jo, kas, kam patinka mecha, bet nepatinka pačio ieškoti mygtuko ar spaudyti, nori čia šone turėti, tai išeitis 110%. Jo, tai va, tik aišku, sakyčiau labiau gal patyrusiam garintojam, kurie truputėlį jau, sakykim, ten perinkamas iki tikliuose, nors nebūtinai su bominiu, šiaip iš tikrųjų galbūt ten gali sukti veiks. Tai atsimus vokrštis kitus žodžius apie tą, kad tai patyrusio. Nu, tipo, nes nu, realiai visi kaitiklinti veikia, taigi čia ne hibridinė jungtis, jisai turi apsaugas. Tai taip. Galit bet ką sukti ir naudoti. Tai kas ieškot kažko pigaus, bet neprasto, aš manau, kad tikrai nusivysit. Ypatingai, jeigu nori kažko labai kompaktiško, nes nu, aš tai naudoju būtent tokioj konfigūracijai, su ta mažytė baterija. Aš man jinai atlaiko ten baką, du, kaip kūno, spikos, nenduro, nu, ta prasme, gamtelinio kokio kitikliuko. Su direct langiniu, aišku, jau didelio, sakykim, tarnavimo laiką. Nesitikėkit. Bet aš žinok, dienai va su enduro man užtenka. Su 18. Jo. Su 18 jo, su ta 18650. Ir vakare dedu kratų, dabar nepamenu, kiek būna likę, bet jinai nebūna baterija įsunkta ir dar veikia normaliai. Bet tiesiog noriu pradėti dieną su šiuo baterija, tas laik pasikraunu. Pas mane 2 milikai jau praktiškai išgaravo ir aš dar tikrai baterijos susipylęs kiščio neplanuoju keisti, garuosiu toliau ir manau, kad dar vieną bakelį turėčiau įveikti. 4 ml su tokio dydžio setupu yra, manau, liuks. Čia geriau negu gerai. Jo, tai jo, tam kartui tada tiek. Kaip matot, šiek tiek pakeitėm mūsų filmavimo aplinką. Viso dalyko jo aplinką. Tai ką jūs manot, ką manot apie tubiką ir ką manot apie mūsų šitą visą naują pasaulėlį, iš kurio perteiksim jums visus šitus garinimo naujienas. Laukiam jūsų komentarą apie tai, tikrai labai įdomu, ką manot. Ir tada, ką, susigaruosim su jumis kitą kartą, be abejo, mus visur sekit, prenumeruokit, Facebook'e prisijunkit, standartinė procedūra. Ką? Viską padarykit. Jo, ačiū, kad žiūrėjot, gerą. Iki.